Vasario 8 naktį rytiniuose rajonuose trumpai pasnigs, kitur sulauksime pragiedrulių. Dieną didesnę šalies dalį apims krituliai, vyraus šlapdriba, lietus. Naktį daug kur, dieną vietomis plikledis. Vėjas vakarinių krypčių 7-12 metrų per sekundę, kai kur gūsiai iki 16 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune temperatūra svyruos apie nulį, Vilniuje bus 1 laipsnis šalčio, Klaipėdoje 1 laipsnis šilumos. Antradienio dieną Alytuje numatoma 3, Vilniuje 2, Kaune ir Klaipėdoje 4 laipsnių šiluma.